Rudenišką rugsėjo 25-osios vidurdienį Panevėžys matyt nė nenumanė, kad bus pakviestas į triukšmingą šventę. Negana to, paprašytas tapti neregėto rekordo Lietuvoje liudininku, pavadintų vienoje vietoje daugiausia žmonių, kalbančių lietuvių gestų kalba. Lietuvos kurčiųjų įstaigų renginį, skirtą pasauliniai kurčiųjų dienai paminėti, pajuskime bendravimo džiaugsmą, visuomeniai dovanojo Panevėžio kurčiųjų ir neprigirdinčiųjų pagrindinė mokykla. 1951 metais Jungtinėse tautose buvo nuspręsta, kad paskutinis rugsėjo sekmadienis turėtų būti minima, paskutinį sekmadienį minima pasaulinė kurčiųjų diena. Ir šiandieną mes mokykla nusprendėme, kad tokį renginį turėtume suorganizuoti miesto visuomeniai, įtraukti visuomenę į kurčiųjų bendruomenės renginius, nes kada kurtysis kalbasi su girdinčiuoju, jis nemoka lietuvių kalbos, kada girdintysis nemoka gestų kalbos ir bendravimas yra nevisavertis. Mūsų tikslas buvo apjungti miesto visuomenę, nors nedaug, nepasakyčiau, kad daug, 2015 žmonių susirinko į mūsų renginį, bet pakankamai nemažai kaip pirmam renginiui panašaus tiko. Ko ne didžiausia susibūrimo Laisvės aikštėje tikslas – ne tik priminti girdintiesiems apie negalinčią nei vėjo, nei jūros ošimo išgirsti visuomenės dalį, bet labiau vieniems kitus pažįstant ir suprantant spręsti kurčiųjų integracijos į visuomenę problemas, kurių dėja dar daug ir skaudžių, pradedant patyčiomis ir kitokiomis netolerancijos apraiškomis. Taigi, tądien daug dėmesio skirta Panevėžio kurčiųjų ir neprigirdinčiųjų pagrindinės mokyklos bendruomeniai. Priminta, tokia yra. Čia ugdomi 64 mokiniai iš 14 Lietuvos miestų ir rajonų. Bet mokyklai, vykdančiai kilnę misiją, irgi reikia paramos. Mes pradėjome rinkti šiandieną paramą mokyklos naujai tvorai. Kiek žinau, surinkta virš 300, tai nėra didelė suma, bet irgi bus atsimintinas akcentas, kad yra tokia mokykla, kad tokiai mokyklai reikia tvorai nuo pinigėlių, taigi jau indėlis yra įdėtas. Į Panevėžį suvažiavę kurčiųjų bendruomenės iš Vilniaus, Kauno, Klaipėdo, Šiaulių, Mažeikių, Alytaus, kitų vietovių, Aukštaitijos sostinėje tapo mokytojomis. Girdinčiuosius mokė pačių svarbiausiųjų gestų, daktilės elementų. Galimybė įgyti naudingų žinių sudomino ne tik mokinukus, bet ir vyresniųjų kartų atstovus. Žvarbu nebuvo, nes šildė bendras troškimas išmokti pagrindinių ženklų, atveriančių kelią į pažinimą. Yra labas, yra gestas myliu, yra gestas draugauti, nes jeigu žmogus vienas kitą myli, jis gali draugauti, jis nori draugauti. Aš manau, kad tai yra svarbiausia. Ir aišku, svarbiausias gestas yra mama, kurią turime mylėti, kurią turi džiaugtis. Šiandien ne motinos diena, bet ji yra mums svarbi. Ir mes šiandieną irgi mokėme. Ir šitą gestą mokėme kitus gestus, svarbius, nemažiau svarbius už jau parodytus gestus. Ir mokiniai, ir suaugę kurtieji iš visos Lietuvos pantomima, imitacinėmis dainomis, kitomis meninės raiškos priemonėmis, minėdami pasaulinę kurčiųjų dieną, stengiasi atverti turtingus kurčiųjų kultūros klodus. Šventės pabaigoje į dangų kilo aitvarai. Veržimosi aukštyn, įviliojančias erdves, žinių troškimo, svajonių išsipildymo, sėkmės simbolis.